Parapinė Merkinės švenčiausiosios mergelės Marijos dangun ėmimo bažnyčia įsteigta 1387 metais. Tai viena seniausių bažnyčių Lietuvoje, o jos pastatas seniausias Merkinėje. Tikėtina, kad bažnyčia Merkinėje buvo įkurta iškart po krikšto Lenkijos karaliaus ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vladislovo Jogailos. Mūsų Merkinė 1944 metais buvo subombarduota, per stebuklą išlikus tik bažnyčia ir o miestelio centras istorinės visas buvo griuvėsiai likę. Pirmoji bažnyčia buvo, aišku, medinė. O paskui čia amžių bėgėje buvo perstatinėjama 1648 metais didžiojo Lietuvos kanclerio paco. Čia yra tokia gotikinio tipo bažnyčia, stilius vidus bent. Išorė toks pseudo barokas, siejasi Lietuvos valdovai, šie buvo Merkinė miręs Vladislavas Vaza IV, tai šitoj bažnyčiai tikėtina buvo pašarvotas. Šitos freskos, matote, čia jau 20 amžiaus pradžioje buvo šitos padarytos pagal Marijos litaniją. Matote, vytis yra. Tai irgi 1912 metais tas vytis buvo. Dar caro laikais, tai caro valdžia irgi buvo pirkybos. Tai klebonas paaiškino, kad čia šventasis Jurgis. 52 kilnojimas meno vertybės yra Merkinės bažnyčioje įvairios čia. Paveikslai yra daug tokių vertingų. Randamės prie palaimintojo arkivyskupo kankinio Teofilius Matulionio relikvijų. Mūsų Merkinė palaimintasis Teofilius tokių tiesioginių sąsajų neturi. Netiesioginės, pačiam teko dalyvauti toje byloje, teko vykdyti papildomą specifikacijos procesą. Buvo bylos įgaliotas teisėjas. Toks teisinis kanoninis procesas. Pirmiausia, reikia apklausti liudininkus. Turim surasti žmonės, kurie betarpiškai bendravo su Teofiliumi ir kurie gali paliudyti jo herojiškumą, jo dorybes, jo šventumą. Tokia apklausa ir buvo vykdoma. Romoje kardinolų kolegija svarstė, ten jie vien balsiai pritarė, net jokio bijonėms nebuvo, kad tai buvo kankinys ir drąsus išpažinėjas, kuris drąsiai gynė tikinčių ir bažnyčios teisės. Būdami Merkinės bažnyčioje, šalia relikvijos ir išganytojo širdies altoriaus, galime prašyti mums trūkstamų gėrių gyvenime. Palaimintasis pats kadaise drąsino tautiečius kreiptis į lietuvių šventuosius. Savieji maldas ir prašymus greičiau išgirs ir padės mūsų rūpešiuose.